Labas, Valdai. Sveikas, Algi. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Ir šiandien mes vėl kalbėsim apie tikrus vyrus su plaukuotais snukiais, su veido augmenyje. Žmonės, kurie tikri vyrai yra, taip? Ne. Ne? Ne, nu apie ką tada? Matai, indienam nelabai ūsai auga. A, supratau, supratau. A ten tokių yra, žinai. Jis ten dar gyvena. Tai va, tai toks, žinai, pasakiau praeitą kartą, nu tai čia, žinai, viskas paprasta, mes čia paimsim, pašnekėsim, žinai. Atrodo, kažkada studijavo tos dalykus, bet kaip dabar pradėjau ruoštis, žinai, Jėzus Marija, žinai, ten tiek visko yra, geografijos, ten daug metų, daug figūrų, veikėjų, procesų, žinai, sinchronizacija. Vienu žodžiu, sunki tema. Sunki tema, bet pasistengsiu kažkokiu būdu padaryti aiškiau suvokimą, kasgi ten iš tikrųjų vyksta. Gerai, o tema pas mus yra Lotynų Amerika, taip? Taip. Ir tai bus 19 amžius, pėjo, ne? Iš esmės pirma pusė, jo. Ok, gerai. Tai va, tai pradėti reikia nuo esminio įvykio pasaulio istorijoje, apie kurį daugiausiai nieks neatsimena. Tai sugalvojo, reiškia, Austrijos imperatorius, paskui popiežius, reiškia, panaikinti jėzuitų ordiną. Negalima, taip negražu labai. Tai žinai, tai... Nu, panaikino, ten Lietuvoje švietimo sistemos reforma, dėl to prasidėjo, žinai, dar kas nors. Bet tam anam pasauliui, Ispanijos imperijai, žinai, visai, tai šakės. Supranti, pajudina pagrindus, ten jėzuitai ten valstybės turėjo, ten nekalbant apie, žinai, apie kažkokius tai įtakas ten visam regionui. Na ir aišku, kada vyksta toks esminis pokytis, atsiranda daug žemės neturinčių savininkų ir panašiai. Nu, tai tada visi galvoja, kaipgi čia dabar iš to padaryti biznį. Ja, nu, tai paprastai žmonės galvoja. Tai tame tarpe ir Ispanijos valstybė, jinai, žinai, kontroliavo didžiulės teritorijas. Didžiulės teritorijas. Šiandien mums proto sunkiai suvokiamas, kokios ten tos teritorijos yra. Iškia, ir... Nu, praktiškai nuo vakarinės dalies Jungtinių Amerikos valstijų iki Patagonijos. Ir jeigu taip žiūrėt, tai nu, praktiškai visas tas kraštas, jisai toks sudaro ten tas skirtingas kažkokias tai kolonijas iš esmės. Ir dabar ten įvyksta pirmasis žingsnis, kuris, žinai, toks esminė tokia plyta, kurią tu ištraukiam, kurios laikosi. Na ir, aišku, ten surado būdus, sprendimus, Ispanijos valstybė, ten ėmėsi įvairių priemonių, žinai, bandė kažkiek tai reformuoti. Ir kaip dažnai atsitinka, tam tikroji daly tos reformos pasiteisino, davė kokį tai efektą, ten pagyvino ekonomiką ir sustiprėjo, tai dažniausiai tos Pietų Amerikos žemyno ta šiaurinė dalis Kuba, naujoji Ispanija, arba mes vėliau vadinsim Meksiką, žinai, tai taip vadinimai truputėlį ten pasikeitė per tą laiką, bet ten kaip ir išėjo į naudą, valstybė šiek tiek sustiprėjo, o kitose regionuose nevelnio. Priešingai reiškiasi. Ypatingai didelių problemų sukėlė teritoriją, kurią vėliau vadino pagal upės pavadinimą Paragvajum, kuris buvo realiai jėzuitų valstybė. Tai jiems, žinai, dingo pagrindas. Kojams. Jie galvoja, kad reikia. Bet ten papuolė keletas gerų diktatorių, žinai, kurie sugebėjo suvaldyti šitą procesą. Na ir iš principo jie ten žinai, susikūrė, galima sakyti, nauja valstybė, kuri visiškai skiriasi nuo visos kitos Pietų Amerikos. Ta prasme, mums jie visi ten panašus, žinai, kaip sakai, su ūsais ten tokie vaikinai, ten iš tikrųjų labai dvasingi ir labai gilų žmonės. Ir ta valstybė, nu, tokia, žinai, sakyčiau, labiau europietiška negu kad kita dalis. Tai va, o kitoje dalyje, tai tie pokyčiai ten gal labai mažai ten, kas tai vyko, bet vis tiek, tai jau buvo pirmas toksai ženklas, kuris susilpino tokius pagrindus. Na, o asmeniai įvykiai, kurie, reiškiasi, pradėjo labai jau keisti situaciją, tai buvo Napoleono karai ir jų poveikis, reiškiasi, naujajam pasauliui. Nes mums atrodo, čia mes Europai mužamės, ten pas jos 100 metų, toli, nu, kiek ten kol nuplauksi, žinai. Bet ten kai kurias vietas galiu pasiekti per 9 mėnesius išplaukus iš Europos. Vat jeigu tai pasižiūrėjus, iškia vieną žinę perduoti, jeigu nori, va tai imperija, tai iki 9 mėnesių. Žmogaus neštumas. Nu tai žinai, nu aišku, kitur ten greičiau. Tai va, ir problemos prasidėjo iš esmės tada, kada